Labadiena. Labadiena. Tai jau pusantro mėnesio esat kardinolas, tai kas pasikeitė per tą laiką? Man atrodo, kad nedaug kas pasikeitė, gal tik didžiausias pasikeitimas, kad iš visų pusių daug dėmesio. Na ir ramybės sumažėjo. Kai išėjau į emeritūrą, tai vis tiek buvo toks pakankamai ramus laikotarpis, o dabar į visas pusės plėšo, visiems įdomu susitikti, prašo atvažiuoti, tai tų prašymų labai daug yra ir... Tai tarkim, ką reiškia iš viso būt kardinolu? Žmonėms atrodo, nu tai gerai, ten gal pasikeičia rūbai, apdarai, o kas iš tiesų yra? Čia daugiau melstis gal reikia, ar ką daryt? Melstis apskritai dvasiškiui kunigui vyskupui reikia kiekvieną dieną ir daugiau kaip pasauliečiams už tai, kad atsakingos pareigos. Manau, kardinolui irgi reikia nemažiau melstis, bet nu, kardinolų yra nedaug ir jie yra kaip artimiausi popiežiaus bendradarbiai, patarėjai, gali įvairiais klausimais popiežius gali prašyti, sakyti nuomonę kardinolą, kardinolas gali nuvykęs popiežiui savo vieną kitą mintį pasakyti. Tai, žinoma, jeigu kardinolas jaunas, tai tada automatiškai daugiau pareigų, o jau mano metuose, tai vis tiek turbūt daugiau toks, kaip buvo įvertinimas ir gal būtų tos praeities, kur per lagerius buvo eita ir kartu įvertinimas tų visų žmonių, kurie sovietmečio ir kentėjo ir kovojo už laisvę. Tai O tai dabar, va, tarkim, va, jūs jau užsimenė, tai buvo ir lageriai, buvo ir, aš nežinau, uždrausta kunigauti, turėjot grioviukas ar tam plaktukų gamint. Buvo. Ar, va, tarkim, tas pusmetis KGB kalėjime, kur buvot kankintas, kas jums padėjo nepalūžti ir kas labiausiai laikė, nu, ta prasme, vidui laikė, nes, nu, tai yra sunkus dalykai vienai par kitaip. Manau, kad ir man, ir kiekvienam žmogui tokiose sąlygose nepalūžtai jautimas atsakomybės prieš Dievą ir prieš žmonės. Tai jeigu šitą atsakomybę jauti, jei tu palikai žmonės, kurie tave mylėjo, tai negali tų žmonių išduoti. Lagerį ir kalėjime vis tiek daugiausia padėjo tikėjimas, kurį turėjau, ir kartu ta atsakomybė prieš žmonės, ji buvo labai svarbi, neleido ne kiek susviruoti. Eiti į priekį. Aha. O tarkim, vat, į kunigų seminarį jūs atėjot būdama 16. Ar tuometinis 16-metis galėjo įsivaizduoti, kad jo laukia va toks likimas? Vat kaip dabar sėdim su kardinolu ir šnekamės? O gal svajojot? Kai turėjau 16 metų, tai svajonė buvo tapt kunigu ir dirbt kokioj nors kuklioj parapijoj ir nesvajojau apie didelės vietas. Tada svajot ką nors daug buvo pavojinga. Beveik reikėjo tapti KGB kolaborantu. Tada vartus praverdavo platesnius, nes be sovietinės valdžios leidimo tu negalėjai išvykti nei užsienį studijuoti. Tavęs vyskupas negalėjo paskirti kokią nors rimtesnę, atsakingesnę vietą. Taigi, tai už tai tos svajonės buvo labai kuklios. O tarkim, vat senais laikais jūs buvot vienas iš tų kunigų, kuris važinėdavot pas savo parapiečius iš pradžių mopedo, paskui motociklu. Dabar vat žiūri va, kunigas, koks važiuoja motociklu ir sako, oi, kasgi čia dabar. Ar nebuvo tais laikais, kad nu koks čia dabar rokeris, na tais laikais gal rokerių nebuvo, bet vis tiek nebuvo tokio kažkokio? Mano kunigystės pirmais dešimtmečiais mes visi važinėjom, beveik visi važinėjom motociklais ir tik vienas kitas turėjo automobilį. Ir mes į tą su automobiliu kunigą žiūrėjom truputį išnairai, kad jis per daug prie turtų prisirišęs. Na, prašau. Taigi, tai aš 11 metų važinėjau motociklu ir tik vėliau ten tokį seną moskvičiuką įsigijau. Mhm. Dabar vat artėja adventas. Ko jūs galbūt palinkėtumėt žmonėms? Advento metu palinkėčiau. Adventas yra viešpaties laukimo metas. Tai tie, kurie yra suradę viešpatį, tai linkėčiau, kad dar labiau prie jo priartėtų.
kad Kalėdas tikrai su džiaugsmu galėtų švęsti kaip Viešpaties gimimo šventė. Tie, kurie mažiau tikėjimo turi, manau, yra toks geras metas pamastyti apie gyvenimo prasmę, kam gyvenu, ar turi būti savanaudis, ar gyventi dėl kitų. Ačiū Jums už pokalbį. Prašau.